šį unikalų muziejų sukelia pačius saldžiausius vaikystės prisiminimus. Ir anksčiau, ir dabar yra didžiulis malonumas apsilankyti čia, Lietuvos jūrų muziejuje. Arba kitaip, kaip anksčiau jis buvo vadinamas, Klaipėdos jūrų muziejus akvariumas. Taigi kviečiu jūs į vidų, pažiūrėsime, kuo jau užsiėmė dabar, kas čia dabar gyvena ir kokie nauji projektai. Kur yra Lietuvos jūrų muziejus? Klaipėdoje tik reikia persikelti į Smiltynę ir truputį paėjėti. Tačiau galiu kirst lažybų, jog tikrai ne kiekvienas pasakys, jog muziejus įsikūręs Nerijos forte arba kitaip Kopgalio tvirtovėje. Fortas unikalus 19 amžiaus Prūsijos karinis objektas Lietuvoje. Keletą dešimtmečių jis saugojo Klaipėdą nuo užpuolikų. Vėliau buvo naudojamas civilių. Prieš antrąjį pasaulinį karą Vokietijai užėmus Klaipėdą čia vėl šeimininkavo kariškiai. Fortas smarkiai nukentėjo nuo bombardavimų. Iki pat 75-ųjų ši kuršių Nerijos dalis buvo griežtai kontroliuojama pasienio zona. Tėvai vaikus gąsdindavo šiukštu ten neiti, nes kitaip teks skusti bulves alkaniems sovietų kariškiams. Tačiau jau 8-ajame dešimtmetyje miesto vadovo Alfonso Žalio rūpesčių karinis objektas ėmė traukti smalsuolius, turistus ir poilsiautojus. Restauruotame forte buvo įrengtas Klaipėdos jūrų muziejus akvariumas. Štai kodėl muziejaus teritorijoje rasime ne tik jūrinę, bet ir įdomią istorinę karinę ekspoziciją. Nuo atidarimo muziejuje dirbusi, o vėliau tapusi jo direktorė Olga Žalienė tikina, kad Klaipėdos muziejus unikalus ir nereikia jo lyginti su Londono, San Diego ar Barcelonos jūrų muziejais. Mes visą laiką pabrėžiam, kad mes tikrai esame unikalūs. Mes nuo pat atidarimo dienos esame unikalūs savo daugialypiškumu. Tai yra, kad mes jungiame ir laivybos istoriją, etnografiją, gyvieji eksponatai, kaip mes juos vadinam, mūsų gyvūnai, jūrų gamtos ekspoziciją. Tai yra va, tas kompleksiškumas ir tai, kad mes esame ypatingoje vietoje, tai yra forte, istorinėje vietoje, visa tai suteikia unikalumo. Internetinėme tinklapyje skelbiama, kad muziejaus misija – mokytis, pažinti, džiaugtis ir saugoti žmogaus harmoniją su jūra. Daugelis lankytojų čia kadaise lankėsi patys, o dabar atveda savo vaikus. Visų nuostabai cirkas su gyvūnais išvažiavo, neliko jūrų liūtų pasirodymų ir ruoniai neatlieka jokių užduočių. Keičiasi koncepcija. Vaikam tai išlieka didžiausias įspūdis, tai yra gyvūnai, kurie šokinėja, kurie ten mojuoja, spjaudosi, taškosi. Bet iš tiesų tai muziejus didžiulis kompleksas, kuriame yra ir jūrų gamtos ekspozicija, ir laivybos istorijos. Ir visos tos dalys, jos savyje tokią misiją turi, kad supažindint žmonės su jūra, su žmogaus veikla jūra ir tai, ką jūra gali duoti ir ką mes galime jūros labui padaryti. Žinoma, pastaraisiais metais didesnį dėmesį, jau aiškiai didesnį dėmesį savo veikloje mes skiriame ekologijai, tam gamtosauginiam auklėjimui. Nauja muziejaus koncepcija džiaugiasi Arūnas Grušas, didysis muziejaus gyvūnų draugas. Jie laukiniai žymiai gražesni yra, negu mes įpratę juos sužmoginti. Tas pasplojimas, tai irgi viskas yra daroma taip, kad atrodytų, kad žvėris atrodytų kaip žmogus. Ne, jis yra žvėris, jis yra ruonis ir jisai lai būna jau. Mums, aišku, geriau papasakoti, jeigu matėt, kad kai mes juos šeriame, yra pagrandukas, jisai atbėga prie tavęs, nori prisiglausti, nori pamatinti, nori, kad jį paglosti. Tai yra žymiai gražiau ir žymiai maloniau apie jį pasakoti, negu yra parodyti, ką jis tenai sugeba, būtent ploti lastom arba dar ką nors padaryti. Tai yra ne visai natūralu. Tai mums geriau parodyti yra tai, kas yra pas gyvūną natūralu. Į muziejų atvykę žmonės mato tik mažąją dalį to, ką atlieka čia dirbantys specialistai. Tarkime, labiausiai pastebimas yra gyvūnų maitinimas. Tačiau čia dirbantys mokslininkai kiekvieną rudenį ir pavasarį sulaukia naujų nusilpusių naftos produktais išsitepusių ruonių, kurie randami mūsų pakrantėje. Juos tenka gydyti ir reabilituoti. Vieni pasilieka muziejuje, kiti paleidžiami atgal į jūrą. Artimiausioje ateityje gavus finansavimą muziejuje turėtų atsirasti ir reabilitacijos centras pakrantėje rastiems žinduoliams gydyti. Būtų jau 4
baseinėlį, kur kiekvienas ruoniukas gyventų atskirai, tai būtų atskiras ar reabilitacinis baseinas, tai būtų procedūrinis kabinetas, kur galėtume mes ir nuplauti, ir žaizdėlės apžiūrėti, ir vaistų suleisti, ir galbūt net ir rengeno aparatą pastatyti, nes viską jie būna priryje, tie gyvūnėliai. Ir tai, aišku, jau būtų žymiai kvalifikatesnis darbas, negu tai dabar tavo tik galvoje tas kompiuteris veikia, bet reikia ruošti ir kitus žmonės. Specialistai prižiūri ir muziejaus istorinę bei jūros ekspoziciją. Daug dėmesio sulaukia šiltųjų jūrų spalvotosios žuvys, koralai, polipai, akį traukiantys nematytą keistą išvaizdą. Tačiau muziejininkai didžiuojasi ir Lietuvos vandenų žuvų akvariumais. Po rekonstrukcijos Lietuvos jūrų muziejuje mūsiškių žuvų galėsime pamatyti dar daugiau. Kol kas du kuklus jūriniai akvariumai, kuriuose iš didžiai plaukioja plekšnės, invaziniai grundalai, uotai ir gražuolės menkės. Žuvis auga labai greitai į akvariumą, per keletą metų gali užaugti net kiek 14 kg svorio. Yra buvę pas mus menkė, kurių per ketvirtą metų užaugo 15 kg svorio sočiai šeriama. Tai rodo, kad tie ištekliai Baltijos jūroje gali labai greitai atsistatyti, jeigu tik tai bus leidžiama jom naftai populiacijai šiek tiek atsigauti. Kad nebus pergaudos, nebus nustatyta Baltijos jūra taip ištisai tinklais. Tai mes akvariume jau turim gerų įrodymų, kad šita žuvis sugeba labai greitai augti. Jūrų muziejuje net keletas akvariumų skirtų mūsiškiams gėlavandeniam žuvims, kurios mėgsta pasiplaukioti ir nedruskingoje Baltijos jūroje. Karšiai, spalvočiausia Lietuvos žuvis, raudė, viena tokia gražuolė čia išgyveno daugiau nei 30 metų. Eršketas, gausiausia populiacija turinčios kuojos. Kitas akvariumas skirtas mažosiom žuvims, kurių niekas negaudo, nevalgo, todėl net pavadinimų nežinom. Kartuolė, dyglė, rainė. Giliai pasislėpę tūno šamai tituluojami didžiausia Europoje gėlavandenė žuvimi, užaugančia iki 300 kg. Tai čia yra nedidukai, dar čia praktiškai tik 2 kg svorio šamai. Jie tingus, kadangi jie mėgsta sutemas, aktyvus naktį ir prietėmoj. Ir kai mes užgesinam akvariume šviesą, tada jie pradeda judėti. Ichtiologas Saulius Karalius lietuvių taip mėgstamą ungurį vadina ne vietinę žuvies rūšimi. Ir štai kodėl. Sakyčiau, ne mūsų žuvis, nes kaip aš mėgstu sakyti, kad ta tėvynė yra ten, kur tu gimėjai ir užaugai. O unguriai europiniai gimsta visiškai ne mūsų vandenys, ne Lietuvoje, bet ir net ne Europoje. Jie gimsta kažkur Sargaso jūroje, centrinį Atlanto vandenyno daly. Dideliam gyliai ten išneršia ir golfo srovė ten per 2-3 metus atneša lervės jų, kurios iš pradžių nepanašės visiškai ungurius, iki Europos krantų, jie ten tampa mažais unguriukais ir tada aktyviai migruoja į upes, į ežerus, taip pat į Baltijos jūrą. Ir tada jų vėl užauga, iki kelių kilogramų svorio, sakysim, ar ten mažesni, ir plaukia vėl atgal į Atlanto vandenyną nerštų ir taip užsidaro jų biologinis ciklas. Sudėtingo biologinio ciklo žuvis ir egzotiška, kadangi ne pas mus gimsta, o kažkur toli už kelių tūkstančių kilometrų. Akvariumo vedėjas prisipažįsta, kad retkarčiai žuvį valgo. Beje, ją mėgsta. Dažniau renkasi gėlą vandenį, nes tikisi, kad jie turi mažiau teršalų. Tačiau mokslininkas tikina, žuvų ištekliai mažėja, o Baltijos jūra pasižymi dideliu užterštumu. Jie pakankamai stipriai užteršta, dėl savo uždarumo dar akumuliuoja ir toliau to savo teršalus, tai iš principo priklausoma labai stipriai nuo Atlanto vandenyno, kiek aš Atlanto vandenyno pakliūna, kaip aš vadinu, šviežio kraujo, to druskingo vandens ir praturtinto degonėmi vandens, kuris yra tinkamas nerštui tom pačiom menkiam, labai svarbus nerštui ir kitom žuvim, ir kurios palaiko, labai stipriai palaiko tą gyvybę ir šiek tiek praskalauja tos cheminės medžiagos, kurios patenka iš mūsų buities, iš pramonės per upes į Baltijos jūrą. Baltijos jūros ekologinė būklė. Kokia jinai yra dabar? Sakyčiau, gana prastoka. Bet čia ne dėl naftos. Galbūt dėl to, kad per daug yra eksploatuojama Baltijos jūra. Šiaip ruonių yra pagausėję. Taip, yra dabar apie 30-35 tūkstančiai. Bet jie dabar turi žymiai toliau keliauti, ieškoti savo maisto.
O pavasarį motina nuo vaiko juk negali toli nuplaukti. Jis visą laiką kažkur tai vat, ir plaukia aplink tą mažylį ir laikosi. Ir dažniausiai tokie ruoniukai būna nebedamaitinti. O motina po 20 dienų jį palieka likimo valiai. O tokie ruoniukai ir pas mus ir atkeliauja. Ir vat, dėja, kuo toliau, to jų daugėja. O daugėja vien dėl to, kad trūksta maisto. Jei iškeistumėte vieną pusdienį pleže į ekskursiją po jūrų muziejų, nereikės verkti dėl perkaitimo, o protų mūšiuose su kaimynais galėsite pasigalinėti įdomią informaciją ir naujomis žiniomis apie Baltijos jūrą ir jos gyventojus. Štai ir viskas šiandien. Kviečiu jūs į Klaipėdą į Lietuvos jūrų muziejų. Jei kelias pasirodys tolimas, imkite karietaitę su baltu arkliu arba kelkitės keltu, kuris kelia iš senosios perkelos tiesiai į jūrų muziejų. O mes susimatysime lygiai po savaitės tuo pačiu metu arba video galerijoje. LNK Go. Iki. Projektą finansuoja